Sveiki visi, aš esu Donatas Vasiliauskas ir mes tęsime ekonomikos pamokų ciklą. Šiandieną aš noriu pakalbėti apie rinkų tipus ir konkurenciją. Savo ekonomikos pamokoje aš dažnai miniu žodelį rinką, dabar norėčiau pasiaiškinti, kas tai yra rinka. Rinka priimta ir įprasta vadinti vietą, kurioje susitinka pirkėjas ir pardavėjas ir tarpusavyje mainosi įvairiomis prekėmis ir paslaugomis. Rinkų yra labai daug, kiek yra prekių, kiek yra paslaugų, tiek ir yra rinkų. Na, turbūt kiekvienas iš jūsų girdėjo tokią sąvoką, kaip nekilnojamo turto rinka, naudotų automobilių rinka, maisto produktų rinka, pieno produktų rinka ir taip toliau. Na, kiek yra produktų, tiek ir yra rinkų. Taigi pasikartosiu, kad rinka tai yra vieta, kur susitinka pirkėjas ir pardavėjas ir mainosi prekėmis ir paslaugomis. Kiekvienoje rinkoje egzistuoja konkurencija. Su žodžiu konkurencija tikrai kiekvienas iš jūsų esate susidūrę, ne tik su žodžiu, bet ir apskritai su konkurencija, nes kiekvienas žmogus, kiekvienas individas gyvenime konkuruoja įvairiose srityse. Na, žaisdami kažkokius tai sporto žaidimus, mes konkuruojame tarpusavyje, nes kiekvienas iš mūsų nori nugalėti, laimėti, gauti prizą ir panašiai. Mokykloje moksleiviai dažnai konkuruoja dėl pažymių. Na, tikrai įdomu, kuris yra gabesnis kurioje srityje, kuris labiau pasistengė, kuris įdėjo daugiau pastangų atlikdamas namų darbus, kuris gaus didesnį pažymį, tas ir nukonkuruos savo kolegą. Su konkurencija labai dažnai susidurime ir versle. Ir tai yra labai normalus procesas. Konkurencija versle iš pirmo žvilgsnio galėtų atrodyti kaip blogas dalykas. Na, jeigu tu užsiemi verslu ir žinai, kad atsirado konkurentas, tai reiškia, reikėtų susirūpinti, reikėtų susigriebti, pradėti daugiau dėmesio skirti savo verslui, nes konkurentus nukonkuruos ir tu gali bankrutuoti. Tačiau apskritai paėmus ekonomiką, konkurencija yra labai geras dalykas, nes konkurencija verčia verslininkus tobulėti, gerinti savo produkto kokybę, mažinti kainą, gerinti klientų aptarnavimą ir panašiai. Taigi kiekvienam vartotojui konkurencija yra geras dalykas, nes jisai gali gauti pigesnę, kokybiškesnę prekę už tą pačią kainą, kadangi verslininkai tarpusavį konkuruodami, na, stengiasi, kad vartotojas, kuo įmanoma, liktų labiau patenkintas jo parduodama preke arba suteikiama paslauga. Taigi konkurencija skatina progresą, yra visiškai normalus dalykas tiek vartotojui, tiek verslininkui. Nes verslininkas, veikdamas rinkoje, kurioje yra maža konkurencija, jis neturi paskatų tobulėti, tobulinti savo produkto ir judėti į priekį. Konkurencija verčia tobulinti savo verslo modelį, tobulinti produktus, ieškoti pigesnių gamybos išteklių, gamybos būdų alternatyvų ir taip toliau. Todėl konkurencija yra tikrai geras dalykas. Taigi, su konkurencija mes susidurime kasdien. Labiausiai konkurencija pasireiškia turbūt sporte ir kas mums yra šią dieną aktualiausia, tai versle. O rinka tai yra ta vieta, kur susiduria pirkėjai ir pardavėjai ir gali keistis, mainytis produktais ir paslaugomis. Rinkų yra labai daug, kiek yra produktų, paslaugų, tiek ir yra rinkų. O dabar aš pakalbėsiu apie rinkų tipus. Taigi, pirmasis rinkos tipas tai yra tobuloji konkurencija. Taigi, kas yra tobuloji konkurencija? Tobuloji konkurencija yra tada, kai daugybė smulkių gamintojų konkuruodami tarpusavyje tiekia į rinką vienarūšius gaminius. Pats paprasčiausias tobulosios konkurencijos pavyzdys yra žemės ūkis. Na, tarkim, tikrai yra labai daug ūkininkų, verslininkų, kurie tiekia į rinką vienos rūšies bulves. Jų yra tikrai labai daug. Norint pradėti šį verslą, kažkokių tai sunkumų didesnių nėra, išorinių kliūčių paprastai nebūna, įmonei įkurti didelių išlaidų nereikia. Tobulai konkurencija artimiausias sritis, kaip sakiau, yra žemės ūkis, tačiau yra ir kitų sričių. Taigi, tobuloji konkurencija yra pats paprasčiausias rinkos tipas, kur konkurencija yra išties didelė. Ir pradėti verslą šioje srityje jokių sunkumų nekyla. Antrasis rinkos tipas yra monopolinė konkurencija. Uh,
Monopolinė konkurencija yra tada, kai veikia daug gamintojų, gaminančių labai artimus produktus arba tų produktų pakaitalus, o kiekvienos gamintojas užima labai menką rinkos dalį. Tai dažniausiai smulkus verslai, kuriuos pradėti taip pat kaip ir tobuloje konkurencijoje nėra labai sunku, jie konkuruodami aprūpintami mus pigiomis ir pakankamai geromis prekėmis ir paslaugomis. Šio tipo rinkoje konkurencija tarp gamintojų yra didžiausia. Dauguma gamintojų daug lėšų ir laiko skiria tam, kad jų prekės taptų unikalios arba bent išsiskirtų iš kitų. Na, pavyzdžių galima sugalvoti labai daug, nuo batų parduotuvių iki kirpyklų. Iš esmės, panagrinėkim kirpyklų pavyzdį. Na, kaip ir paslaugos yra, negalima sakyti identiškos, bet labai panašios. Tačiau viena kirpykla yra kažkur tai daugiabučių rajone ir tiesiog ten atliekamos paprastos, tarkim, vyriško kirpimo paslaugos. Kita kirpykla yra kažkur miesto centre ir vadinasi grožio salonas, kur atliekama daugiau paslaugų arba tos paslaugos atliekamos kokybiškiau, daugiau lėšų skiriama reklamai ir panašiai. Iš esmės tai yra vieno tipo verslai, tačiau skiriasi. Jie stengiasi išsiskirti savo unikalumu. Na, tarkim, sekantis pavyzdys yra batų parduotuvės. Iš esmės visos užsiema vienodų verslų pardavinėjai batus. Tačiau vienos parduotuvės specializuojasi į aukštesnės kokybės batus, ten kainos yra didesnės, jos skiria daugiau lėšų reklamai, įvairiausioms akcijoms, viešumui ir taip toliau. Kitos parduotuvės skirtos, sakykime, kitam vartotojų tipui ir ten pardavinėjami ekonominės klasės batai, ne tiek galbūt daug dėmesio skiriama reklamai ir panašiai. Kaip jau minėjau, verslai panašūs, tačiau skiriasi. Ir kiekvienas verslininkas, dirbdamas monopolinės konkurencijos rinkoje, stengiasi kažkuo tai išsiskirti ir išskirti savo pranašumą. Įeiti į šitą rinką didesnių kliūčių, kaip ir tobuloje konkurencijoje, nėra. Konkurencijos dydis yra labai didelis. Ir praktiškai vienas verslininkas paveikti kitą gali labai sunkiai, nebent jisai gali susikurti savo vartotojų ratą, pozicionuodamas savo prekę ar paslaugą kažkokiu tai unikalumu, išskirtiniu dizainu, išskirtinio kokybė ir panašiai. Sekantis rinkų tipas yra oligopolija. Taigi, kas yra oligopolija? Oligopolija yra rinka, kurioje visi parduodami produktai yra identiški arba labai labai artimi ir labai panašūs. Ir šitą produkciją arba tokias paslaugas teikia labai nedidelis skaičius įmonių, tarkim keletą įmonių. Jo? Labai paprastas pavyzdys lietuviams yra telekomunikacijų rinka. Mes žinome, kad telekomunikacijų versle yra trys dideli rinkų žaidėjai, trys didelės įmonės, kurių vardų neminėsim. Taigi, tos įmonės iš esmės, pagalvokit, pardavinėja tuos pačius produktus. Paslaugos labai panašios, prekės labai panašios. Ten tam tikri planai irgi yra praktiškai identiški ir konkurencija šitoje rinkoje yra milžiniška, labai didelė. Jeigu vienos įmonės reklama kažkokia su unikale akcija arba su išskirtinėmis paslaugomis atsiranda vienos dienos ryte, mes tikrai nenustembame, kad po kelių valandų pati didžiausios konkurentės taip pat padaro kažką tai labai panašaus. Įeiti į tokią rinką ir pradėti verslą šioje oligopolinės konkurencijos rinkoje yra labai sunku, nes didelės rinkos žaidėjas yra užėmę labai didelę rinkos dalį. Konkurencija tarp jų yra labai labai didelė ir viena kita paveikti gali labai stipriai. Tarkim, trys didžiulės įmonės pardavinėja tuos pačius produktus. Jeigu viena įmonė, tarkim, greitai sumažino kainą, logiška, kad rinkos, kad vartotojai iš karto pradės domėtis tą įmonę ir turbūt paskatins didesnį tos įmonės produktų arba paslaugų pirkimą. Konkurentai iš karto turės reaguoti žaibiškai, jeigu nenorės prarasti savo klientų, turės patys imtis veiksmų. Taigi oligopolinėje rinkoje rinkos žaidėjai kontroliuoti ir paveikti vienas kitą gali labai stipriai. Kaip sakiau, įeiti į šitą rinką yra labai sunku, konkurencija yra labai didelė. Ir dar norėčiau pabrėžti vieną dalyką, kad oligopolinėje rinkoje kyla grėsmė dėl kartelinių susitarimų.
Kadangi rinkoje žaidžia labai nedaug žaidėjų, 2, 3, 4, na, 5 įmonės oligopoliniai rinkoje, jų yra labai nedaug, rinka yra labai didelė, vartotojų kiekis yra didelis ir tarkim tarpusavį susitarusiose pakelti kainas visoms iš karto, jos vartotojas neturėtų kito pasirinkimo, jis vis tiek turėtų pirkti tas prekes ir paslaugas už didesnę kainą, nes alternatyvos nėra. Tam, kad neįvyktų tokia, sakykim, bloga situacija vartotojams, tie karteliniai susitarimai yra nelegalūs, yra konkurencijos tarnybos, kurios stebi šitus dalykus ir bando užkirsti kelią. Už tokius kartelinius susitarimus yra skirta atsakomybė, baudžiamoji atsakomybė, finansinė atsakomybė ir stengiamasi, kad tokių kartelinių susitarimų šalyje nebūtų. Tačiau kartais būna ir tokių situacijų, kuomet tai vyksta, tačiau tikėkime, kad to nebus. Ir sekantis rinkos tipas, apie kurį norėčiau pakalbėti, tai yra monopolinė rinka, kitaip tariant monopolija. Monopolija tai tokia situacija rinkoje, kai vienas pardavėjas parduoda unikalų produktą, kurio pirkėjai negali pakeisti kitų. Monopolija gali atsirasti susijungus keletui gamintojų, jeigu įmonė yra monopolininkė, dažnai už savo prekes ir paslaugas jį gali tikėtis aukščiausios kainos, tačiau nebūtinai. Ar monopolija yra gerai, jeigu monopolija yra toje srityje, kur galėtų tikrai vystytis konkurencinga rinka, tai monopolija be abejo yra blogai, nes kas yra monopolija? Monopolija yra tai, kai rinkoje veikia vienas didelis žaidėjas, kitaip tariant, tą prekę arba paslaugą parduoda viena įmonė. Ji neturi visiškai konkurencijos, kadangi nėra konkurencijos, tai absoliučiai nėra paskatų gerinti įmonės kokybę, produkcijos arba teikiamų paslaugų kokybę, nėra paskatos mažinti kainas, įmonė gali nekontroliuojamai padidinti kainas, kadangi nėra konkurentų, vartotojai neturi jokios alternatyvos, bus priversti mokėti didesnę kainą. Na, monopolija gali susidaryti labai paprastai, tarkim, yra vienas miestelis, turi vieną viešbutį. Na, jeigu tu neturėsi kitos alternatyvos, kur apsistoti tą vakarą tame miestelė, tu turėsi apsistoti tame viešbutį ir nesvarbu, kokia to viešbučio teikiamų paslaugų kokybė ar kaina. Gali būti, kad teikiamų paslaugų kokybė yra labai maža, kaina labai aukšta, tačiau na, nėra pasirinkimo, yra monopolija ir tu turėsi naudotis vis tiek tomis paslaugomis. Monopolijos nebūtinai yra labai didelės įmonės, kaip tarkim Teo ir taip toliau. Vienintelis viešbutis mažame miestelė, kaip sakiau, taip pat yra monopolinė įmonė ir monopolinė konkurencija vartotojai, kaip taisyklė, nėra labai palanki. Tačiau rinkoje gali susidaryti dar vienas konkurencijos tipas, tai yra natūralioji monopolija. Taigi, kas yra natūralioji monopolija? Tai natūralioji monopolija dažniausiai būna vietinės reikšmės. Jos pasiteisina tada, kai vienas gamintojas visą produkcijos apimtį gali pateikti į rinką mažesnę kainą, negu galėtų padaryti du ar daugiau gamintojų, pasidalinę tą rinką. Dažniausiai tokių monopolijų pasitaiko geležinkelių transporto komunalinių paslaugų, pavyzdžiui, elektros vandens tiekimo srityse ar sferose. Šiuo atveju konkurencijos tarp gamintojų visai nėra, o prekių ar teikiamų paslaugų kainas, apimtį ir kokybę reguliuoja valstybės įsteigtos tarnybos. Dažnu atveju natūralios monopolijos įsteigimos tam, kad kaip tik gerintų situaciją vartotojui ir šiuo atveju ta monopolija kaip ir nėra įdinga. Tačiau jeigu monopolija susidaro versle be, tarkim, valstybės įsikišimo, tai vartotojui pakankamai yra žalingas dalykas ir geriau, kad tų monopolijų nebūtų. Taigi apibendrinami mūsų pamokos temą, tai galima padaryti tokias išvadas. Mes šiandien išsiaiškinome, kas yra rinka ir jūs jau žinote, kad rinka tai yra galima ją perteikti taip, kad tai yra vieta, kur susitinka pirkėjas ir pardavėjas ir mainosi prekėmis ir paslaugomis. Konkurencija yra labai natūralus dalykas ir ekonomikai konkurencija yra labai gerai, verslui konkurencija yra labai gerai ir vartotojui konkurencija yra labai gerai, kadangi konkurencija skatina verslininkus teikti rinkai prekes ir paslaugus aukštesnės kokybės, mažinti kainą, gerinti aptarnavimą ir panašiai.
Iš pirmo žvilgsnio gali susidaryti toks įspūdis, kad pačiam verslininkui konkurencija nėra naudinga, tačiau konkurencija taip pat verčia verslininką pasitengti, gerinti apskritai verslo modelį ir judėti į priekį. Yra 5 konkurencijos tipai, tai yra tobuloji konkurencija, monopolinė konkurencija, oligopolija, monopolija ir gali dar susidaryti natūralioji monopolija. Tiek norėjau pakalbėti šitą temą, ačiū Jums už dėmesį ir iki kitų susitikimų.